nutarėm, kad iš tikrųjų, tiesą pasakius, Valentinas mumis pakvietė tiesiog sudalyvauti toje taurėje, pasibandyti kiek įmanoma daugiau žmonių, nes kadangi kitais metais regionų lygoje tikrai mūsų komanda keisis ir norėjau tiesiog pabandyti daugiau jaunimo, tai išbandžiau daug žmonių, įdomi lyga, tiesiog gal jinai biškį per daug įsitėsi ir norėjusi, kad tai pasibaigtų, bet yra kaip yra. Visų pirma, baigėme RKL sezoną, šiemet labai anksti, tai kad Valentinas paskambino, pakvietė žaisti, tai mes norėjome ir mūsų vienas iš tikslų, kad buvo išbandyti jaunimą, tiesiog, kad pasijungtų į pagrindinę komandą ir tiesiog sužaisti. Kadangi mūsų komandą sudaro daugiausia studentų LCC universiteto, tai jiems dar paskaitos buvo nesibaigusios, o sezonas regionų krepšinio lygoje buvo pasibaigęs. Atsirado tiesiog papildomo truputėlį laiko ir nusprendėm, kad dar galim palakstyti, kaip sakant, ir sudalyvauti. Varžybas vertinu gan gerai, komanda tikrai neįgyvendino tikslų, nes kadangi jaunimas kažkaip pasyviai žiūrėjo į tas varžybas ir labai vangiai žaidė, viską davė veteranam, veteranai darė tą žaidimą, turėjo iš tikrųjų jaunimas daugiau iniciatyvos. O apie pačią, dar klausė apie lygą, ne? Tai apie tas lygas varžybas, gal tiesiog labai mažai tų varžybų buvo ir tų komandų, nes norėtųsi, kad būtų jų daugiau. Jeigu būtų daugiau, tikrai įdomiau žaisti ir ne 2 ratus, o 1 ratą apsižaisti, nes kadangi 2 ratus tais pačiais varžovais jau gan nuobodžiai, nes kadangi su LCC ir Gargždais mes jau žaidėme ir regionų lygoje, dabar žaidžiame jau tampa nuobodu iš tikrųjų, bet yra kaip yra. Tai kaip ir sakiau, kaip minėjau, kad tikslas pagrindinis ir buvo, kad pasibandytų jaunimas pažaisti. Aišku, kad nelabai sekėsi ir rinktis, nes komandos nesidaresni žaidėjai, tai kas negalėjo, vis tiek vasarą jau visi pagrindė atostogavo. Mes finale. O jau čia kaip pasiseks, tai pasiseks, aišku, kad įgyvendinti. Na kaip, šiaip visas varžybos buvo labai neblogos, stengiasi, kovojame, bet paskutinės rungtynės nepavyko visiškai, nesužaidė lyderiai. Kas jiems atsitiko, sunku pasakyti. Ir prarado daug kamuolių, ir nesužaidė, ir baudų nepataikėme, ir grynai pralaimėjome patys rungtynės. Pasiūlymų? Nežinau net ką čia pasiūlyti, kol kas tik tai didinti skaičių pagrindinis dalykas, kad kuo daugiau varžybų, to įdomiau. O gal ir anksčiau pabaigti lygą, daugiau pasiūlymų kažkaip nelabai turėčiau. Dėl pasiūlymo, tai būtų gal aktualu žaisti tiesiog namų arenose, kad bent jau Gargžduose, kad mes galėtume tiesiog. Geras klausimas. Pagrindinis pastebėjimas tai didinti komandų skaičių ir tiek. Turbūt pagrindinis, o šiaip tai viskas gerai. Šiaip viskas kaip pretenzijų neturim. Šiaip viskas vyko gan sklandžiai, tik aišku, mums nepasisekė paskutinės rungtynės, labai dėl to gailimės. Per anksti sezoną baigėsi, paskui bus rugpjūtį sunkiau pradės sportuoti, nes kadangi mes ilgiau sportuosim, tai rugpjūtį bus lengviau tikrai pasiruošti, nes kadangi turėsiu iš ko pasirinkti ir žaidėjų pritraukiau, tai va tiek tom komandom pasakyti galėčiau. Pasiūlyčiau kitais metais prisijungti. Dalyvaukit kitąmet, jeigu gali. Reikia ir juos suprasti, galbūt žmonėms, galbūt rėmėjai finansiškai neparėmė, galbūt laiko nebuvo. Tiesiog, jeigu turit laiko, ateikit ir sudalyvaukit. Turnyras buvo neblogas, aišku, maloniau, kai dalyvauja daugiau stiprių komandų, įvairesnių ir yra prieš ką sužaisti ir kiekvienas rungtynės vyksta kitaip tada. Daugiau komandų visada didesnis pliusas. Kažkaip prieš 2 metus labai blogai vertinau teisėjus ir labai daug techninių gaudavau, o dabar kažkaip nebevertinu teisėjų, vertinu žaidėjus. Nes kadangi teisėjai tik tai maža dalelė krepšinio, o mes esam žaidėjai, jeigu mes patys nemokame žaisti gerai krepšinio, jeigu mes čia pralaimime tas varžybas, kartais teisėjai irgi nelabai kaltina. Aš svarbiausia kaltinti žaidėjus, jeigu žaidėjai yra geri, laimėsime be teisėjų pagalbos. Tai man teisėjimas visą laiką geras. Teisėjų darbą aš nenorėčiau komentuoti, nes vertinom balais tiesiog visą bent jau šį turnyrą, tai tiesiog bevertinimo, nesakysi nieko. Jie stengiasi, o kaip išeina, taip išeina. Čia ir kaip ir mes treneriai. Jie mums, kaip sakant, nepasakoja, kaip mes turim derinius braižyti, o mes jiems negalim pasakoti, kaip jiems teisėjauti.
Tai tiesiog svarbu, kad visi stengtųsi, o jau kaip išeis, taip išeis. Teisėjai dirba savo darbą, vieną kartą jie suklysta į vieną pusę, vieną kartą į kitą, bet rungtynės turi laimėti patys krepšininkai ir nieko negalim pasakyti. Mes turėjome laimėti patys šiaip, jeigu ne teisėjų pagalba ar kaip tenai. Mums nepasisekė paprasčiausiai. Ne taip sužaidėm. Jo, jeigu anksčiau prasidėtų iš karto po regioninės lygos, tai tikrai dalyvautume, manau, ir jeigu surinksim daugiau komandų, tai iš vis įdomiau. Tai manau, tikrai dalyvausim, nes jaunimo turim labai daug, tai būtų smagu sudalyvauti. Iki kitų metų toli, bet aišku, jeigu bus jaunimo, tai ko gero, kad taip. Manau, kad niekas nesikeis, vis tiek studentai sudarys mūsų komandos pagrindą, kadangi vis tiek sezoną, kaip ir minėjau, anksčiau baigėsi žymiai anksčiau. Tai jeigu tik tai bus galimybė, aš manau, kad mes tikrai sudalyvausim tokiam turnyrui. Turnyras atitiko mūsų lūkesčius. Manau, kad dalyvausime ir sekančiam turnyre ir pasimokysime iš šių metų klaidų ir stengsimės visą sužaisti visą jėgą rungtynes.